skiriasi. Sakiau, geriau net nekvies to nubo, kol prisijungsi čia spės nukalbą. Eilinį kartą tu lagini. Jei neprisijungsi, mutinsim ir viskas. Skaičiuoti iki trijų moki? Vienas, du, trys. Aš čia! Vėl užmiutu. Nu šūdas. Tai kaip jūs rast? Aš juk nežinau, kur esat. Jie antram aukšte, bet neik pas jos. Padėsim pastatyti užtvarą nuo creeperio, okei? Gerai, aš tik neturiu daug resursų. Tu gal turnas, ar kas tau yra? Tai kad tu... Žiūrėk, kad tas adaptas čia daro. Taigi mes prie laiptų stato. Nu, sorry, nemačiau. Tai gal aklas? Varyk iš čia, kad nematyčiau daugiau. Sorry, nu tikrai. Go, greičiau! Davai, greičiau trauk ginklą. Matai, kad creeperiai atvaro, padėjo. Stabdo kompas, man lagina viskas. Popilas! Ai, varom iš čia, matai, jį toj creeperis nukilins. Kaip čia, nu... Ai. O ne! Au! Kur čia pasislėp? Ko tu prikibai prie manęs? Tai atsiknysiu, atiduosi visus savo aitemus. Taigi sakiau, kad nieko neturiu. Nemeluok, neduosi dabar prie namų, vakare palauksiu. Prie namų? Tai kad nemokia IP užslėpti. Žinau, kur gyveni. Palauksim prie laiptinės su draugeliais. Nebijaiki, ane? Jis lenda prie tavęs. Jis pastovi visus ragatuoja. Reik reportinti tokius žaidėjus. Nori gauti galvą? Ai, nieko tu man nepadarysi. Dedam blokai. Tuoj, dedu! Aš jūs... Matai, dabar jis nebetrukdys. Bet gal einam iš čia, kol creeperiai nesurado. Thanks. Kur lekiam? Žinau, kur yra deimantų. Varyk iš paskos.